Ar tau pažįstamas tas jausmas, kai viską darai teisingai, bet vis tiek atrodo, kad kažko trūksta? Kad ir kiek stengtumėsi, tas vidinis balsas vis kartoja dar nepakanka. Tada bandai dar daugiau, geriau dirbti, labiau rūpintis, viską daryti tobulai. Bet vietoj ramybės atsiranda įtampa, nerimas, nuovargis. Šiandien noriu pakalbėti apie tai, kodėl taip nutinka. Kodėl perfekcionizmas, kuris iš pažiūros atrodo siekis būti geriausiu, dažnai slepia gėdą ir baimę būti nepakankamu. Ir ką su tuo galime padaryti, remiantis kognityvinę elgesio terapiją. Perfekcionizmas nėra tik noras daryti gerai, tai dažnai būdas išvengti gėdos ir savęs nuvertinimo. Kognityvinėje elgesio terapijoje sakoma, kad perfekcionizmo pagrindas netikėjimas, kad esi pakankamas toks, koks esi dabar. Tyrimai rodo, kad daugeliui perfekcionistų būdingi 3 kognityviniai modeliai. Viskas arba nieko mąstymas, jei nepadariau tobulai, vadinasi blogai. Nuolatinis reikia ir turiu kalbėjimas savo, turiu padaryti daugiau, reikia būti stipresniam. Katastrofizavimas. Jei suklysiu, tai viską sugadinsiu. Šie mąstymo įpročiai sukuria vidinį spaudimą, kuris atrodo kaip motyvacija, bet iš tikrųjų tai gynyba nuo gėdos jausmo. Gėda labai stipri emocija, jis sako, su manim kažkas ne taip. Kai vaikas auga aplinkoje, kur meilė priklauso nuo elgesio, nuo to, ar esi geras, ar paklusnus, ar pasiekiantis rezultatų, jis išmoksta, kad vertė lygu pasiekimai. Vėliau ši mintis tampa automatinė, kad būčiau vertas, turiu būti tobulas. Perfekcionizmas tada tampa būdu apsisaugoti nuo atstūmimo, nes jei būsiu tobula, manęs niekas nekritikuos, neatstums. Bet problema ta, kad tokia apsauga kainuoja labai daug, nuolatinį nerimą, įtampą ir atotrūkį nuo savęs. Tyrimai rodo, kad perfekcionistai dažniau patiria nerimo sutrikimus, depresijos simptomus ir perdegimą, nes jų savivertė priklauso nuo sėkmės, o ne nuo tapatybės. Tyrimai rodo, kad perfekcionizmas dažnai kyla ne iš noro tobulėti, o iš baimės pasirodyti netobulu. Kai žmogus išgyvena gėdą, tą vidinį jausmą, kad su manimi kažkas ne taip, jis nesąmoningai bando tai kompensuoti pasiekimais, kontrolę, siekiu viską padaryti nepriekaištingai. Ironiška, bet kuo labiau žmogus stengiasi būti tobulas, tuo daugiau gėdos patiria, nes kiekviena klaida tampa įrodymu, kad jis vis dar nepakankamas. Taip susiformuoja uždaras ratas – gėda, perfekcionizmas, savikritika, dar daugiau gėdos. Išeitis netobulėti dar labiau, o mokytis priimti save netobulą. Kognityvinės ir elgesio terapijos požiūriu būtent čia prasideda tikrasis pokytis, kai pradedame atskirti savo vertę nuo klaidų ir leidžiame savo būti pakankamai gerais. Kognityvinė elgesio terapija moko mus atpažinti mintis, kurios kuria spaudimą. Pavyzdžiui, jei pagauni save galvojant, turiu viską padaryti tobulai, sustok ir paklausk. Kas blogiausio nutiks, jei padarysiu pakankamai gerai, o ne idealiai? Dažniausiai atsakymas nieko tragiško, bet kūnas vis tiek gyvena įtampoje, tarsi pavojus būtų tikras. Čia svarbus kognityvinis restruktūrizavimas, minties performulavimas, vietoj turiu būti tobulas, galiu pasistengti, bet tai nereiškia, kad turiu būti be klaidų. Tyrimai rodo, kad būtent šių automatinių minčių keitimas mažina perfekcionizmo lygį ir gerina emocinę savijautą. Kitas metodas – elgesio eksperimentai. Pavyzdžiui, sąmoningai palik nedidelę klaidą, išsiųsk laišką su viena smulkia gramatinė klaida arba nesureikšmink smulkaus netikslumo. Ir pastebėk, pasaulis nesugriuvo. Tai leidžia kūnui patirti, kad saugumas neegzistuoja tik tobulume. Keli žingsniai, kuriuos siūlo kognityvinė elgesio terapija, kaip mažinti perfekcionizmą. Atpažink automatinę mintį, užrašyk ją, kaip pagauni.
Aš turiu, negaliu sau leisti. Patikrink realybę. Ar tai faktas ar nuomonė? Kas nutiks, jei padarysi netobulai? Praktikuok pakankamai gerai principą. Kartais gerai iš tikrųjų pakanka. Pasitikrink kūną. Jei kūnas įsitempęs, vadinasi viduje yra baimė, o ne motyvacija. Stabtelk ir įkvėpk. Kognityvinė ir elgesio terapija sako, kai keičiasi mintis, keičiasi ir emocinė reakcija. Tobulumo siekis dažnai gimsta iš baimės būti nepakankamu. Bet vertės jausmas atsiranda ne tada, kai tampam tobuli, o kai leidžiam sau būti žmonėmis. Ir jei šiuo metu jautiesi pavargęs nuo spaudimo būti tobulu, žinok, kad esi vertas poilsio.